Labas vakaras, Jonavos kabelinės televizijos savo žiūrovai. Kviečiame jūs pasižiūrėti ketvirtadienio vasario 12 dienos žinias ir pasidomėti naujovėmis mieste. Civilinio kodekso pataisos labiau apsaugos butų savininkus. Socialiniai pedagogikai 25 metų sukaktis. Jonavos nevyriausybinės organizacijos jungsis į vieną stiprų darinį – steiks asociaciją. Padėkime ieškoti asmens. Vyriausybė pritarė aplinkos ministerijos parengtoms civilinio kodekso pataisoms, skirtoms geriau apsaugoti būtų ir kitų patalpų savininkų interesus ir teiks jas Seimui. Geriau apsaugoti būsto savininkų interesus padėtų patikslinta civilinio kodekso nuostata, nustatanti, kad namo administratorius, vykdydamas jam pavestas pareigas, negali pirkti paslaugų, statybos rangos ir kitų darbų iš ūkio subjektų, su kuriais yra susijęs. Pasak ministro, susiformavo netoleruotina praktika, kai administratorius, pažeisdamas pirkimo procedūras, paslaugas ir remonto darbus perka iš su juo susijusių ūkio subjektų, pažeidžia teisėtus gyventojų interesus, konkurencinę aplinką. Atsižvelgus į civilinio kodekso nuostatą, kad administratorių renkasi būtų ir kitų patalpų savininkai, siūloma keisti jo skirimo procedūras ir padidinti jo atskaitomybę. Numatoma nustatyti, kad administratorius, baigiantis jo veiklos terminui, turi parengti savo veiklos ataskaitą ir pristatyti ją būtų savininkams. Šie įvertinę administratoriaus veiklą nuspręs ar pratesti jo įgaliojimus, ar pasirinkti naują administratorių. Patikslinta, kaip siūloma civilinio kodekso nuostata apibrėžianti, kokia bendrosios nuosavybės dalis priklauso būto savininkui, padėtų išspręsti ginčus ir problemas, kurių dabar nemažai kyla, pavyzdžiui, dėl balkonų, priklausančių patalpų savininkams bendrąją dalinę nuosavybę, priežiūros ir remonto. Pagal dabartinę teisės normą būto savininkui priklausanti bendrosios nuosavybės dalis nustatoma pagal jo būto naudingojo ploto ir viso namo naudingojo ploto santykį. Pagal šį santykį paskirstomi ir mokesčiai už bendrojo naudojimo objektų priežiūrą bei remontą, tačiau į gyvenamųjų patalpų naudingai plotą neįskaitomas su jomis susijusios pastato dalis – balkonai, lodžijos, rūsiai ir kitka, nors jos gali būti svarbos nustatant bendrosios nuosavybės dalis – ir paskirstant išlaidas joms išlaikyti. Taigi ši nuostata neužtikrina, kad būtų nustatyta teisinga būto savininkui tenkanti bendrosios nuosavybės dalis ir socialiai teisingai paskirstytos išlaidos bendrojo naudojimo objektams prižiūrėti ir išlaikyti. Todėl siūloma patikslinti, kad ši dalis būtų nustatoma pagal būto bendrojo ploto ir visų namo būtų ir kitų patalpų bendrojo ploto sumos santykį. Jonavos rajono savivaldybėje surengta respublikinė konferencija pažymint 25 metų sukaktį, kai Lietuvoje pradėta kurti socialinių pedagogų instituciją bei studijos universitetuose. Socialinio pedagogų kompetencijų raiška ugdymo procese. Tokiu pavadinimu šiandien surengta respublikinė konferencija Jonavos rajono savivaldybėje. Tokio pobūdžio konferencija skirta visiems socialiniams pedagogams pagerbti, pažymint 25 metų sukaktį, kai Lietuvoje pradėta kurti socialinių pedagogų instituciją bei studijos universitetuose. Lietuvos Respublikos Seimo narė Dalia Teišerskytė teigė, jog didžiuojasi šiais žmonėmis, kurie dirba su mūsų vaikais, su mūsų ateitimi. Mes visi turim susitelkti gėriui, grožiui, todėl Seimo narė kvietė visus dirbti taikai, darnai, grožiui dėl mūsų visų ateities. Sveikinu visus su garbingu 25-mečiu. 25-geri tai yra pats gražumas, pati piko viršūnė, pats pikas, pati viršūnė sėkmių ir siekmių. Noriu pasakyti, kad labai žaviuosi šitais žmonėmis, kurie dirba su vaikais, reiškia su visų mūsų ateitimi, su visų mūsų kasdieną ir būtinybėmis ieškoti geresnių, taikesnių būdų, tobulesnių būdų kelio į vaiko širdį. Tai labai sunkus darbas, labai atsakingas darbas. Kartais nežemiškai nepakeliamas. Bet jūs tarsi kokie angelai ar šventieji, kas dieną, kas rytą išeinate į tą kovą už mažą žmogą. Žmogus yra iš esmės didelis, bet jis dar nebrandus. Jis dar nelabai gerai suvokia,
kam ir kodėl jis atsirado šitame pasaulyje, kas jo laukia ir ne kiekvienas gali gyventi taip, kaip norėtųsi, ne kiekvienas gali prieš akis turėti teigiamą pavyzdį, kurio norėtų sekti. Net pats nežino, kuo jis nori būti ir nežino, koks jis yra ir kas jis yra. Ir štai kiekvieno jūsų tai yra didžioji užduotis parodyti tam žmogui kelią į save, į tautą, į šeimą. Tai yra be galo sunku. Bet tai yra taip garbinga ir taip gražu ir taip šventa, kad aš nežinau, kas galėtų jums atsidėkoti už tai. Bet manau, kad pati didžiausia padėka yra kiekvienas išgelbėtas vaikas, kiekviena paglostyta ir pašildyta širdis, kiekvienas žingsnis, geras ir gražus žingsnis į ateitį, kai mes galime turėti štai tokį jaunuolį, kuris mums pagriežia, pagroja, fantastiška mums visiems žinoma melodija. Ir mes norime, kad jie visi būtų štai tokie kultūringi, šviesūs, gražūs. Tai yra jūsų darbas, jūsų kasdienybė. Mes galime tik tai aikčioti ir bandyti padėti. Ne visada mums gaunasi tą pagalbą ir man yra be galo liūdna tai sakyti ir truputį net gėda, kad mūsų valdžia, mūsų išrinktieji ne visada suvokia, kad apskritai kultūra ir švietimas yra tikrasis valstybės pagrindas, kad kito prasmingesnio ir didesnio už tai nėra. Ir visų pirma, kultūra. Kultūra kodėl? Todėl, kad nekultūringas mokytojas, nekultūringas verslininkas, nekultūringa mama ar tėtis, nekultūringa bendruomenė ar politikas negali duoti atitinkamai reikiamo ir švaraus švietimo, darbo sąlygų, atlyginimo ir taip toliau, ir taip toliau. Taigi aš bandžiau sumąstyti, kaip įvardinti, kas yra kultūra, ir manau, kad tai yra mūsų žingsnis į ateitį. Į tą truputį švaresnę, truputį gražesnę, kurią mes kuriame visi kartu. Šita naktis buvo labai istoriškai reikšminga visam pasauliui. Mes žinome, kad šią naktį, per naktį sėdėjo 4 valstybių vadovai ir sprendė visų mūsų likimus. Ir aš manau, mes šiandien dar nežinom, ką jie nusprendė. Yra tik spėlionės. Ir aš manau, kad mes visi šiandien turime būti taip sutelkti gėriui, grožiui, kultūrai, švietimui, kad neliktų kažkokių atskalūnų, kurie vaikšto su plakatais ir šaukėsi Rusijos pagalbos. Mes ją turėjome, mėlyje. Mes išbandėme viską. Tai buvo sielų naikinimo metai, tai buvo liūdėsio ir nevilties metai. Nenorėčiau ir jūs nenorėtumėt, kad tai grįžtų. Todėl kviečiu jūs, pačius gražiausius Lietuvos žmonės, ypatingai moterys, nes jos yra jautrios, taurios, išmintingos. Dirbti taikai, dirbti darnai, dirbti gėriui, grožiui ir visų mūsų ateičiai. Norėčiau jums perskaityti, kadangi vis tiek jūs esate visų Lietuvos vaikų mamos, tokį labai seną eilėraštį, kurį aš kažkada parašiau savo vaikams, bet aš manau, kad jis tiks šiai progai ir visiems Lietuvos vaikams ir visoms Lietuvos mamoms. Vaikeliai mano, širdies trupinėliai, dangaus dovanoti paguodai ir meiliai, per savo gyvenimus jūs tarsi strėlės, per mano gyvenimą tyliai ir gailiai, kaip viską, o viską gamta pakartoja, lyg angelas skristų užburtą į ratą. Jau raitelis juodas per gruodą atjoja ir spardo kanonomis menka gyvatą. Dievuliau gerasis, nubaus, jeigu klydau, jei buvo dygliuotas gyvenimo kelias, tik tai netink balto angelo skrydžio virš viską kartojančių mūsų vaikelių. Sveikatos, laimės, sėkmių, gerovės ir taikos mums visiems. Ačiū Jums labai už Jūsų darbą.
Socialinius pedagogus sveikino mero pavaduotojas Remigijus Sasauskas. Pasak pavaduotojo, šiandieninės mokyklos jau nebeįsivaizduojame be šios profesijos atstovų. Labai daug nuo socialinio pedagogo priklauso, kokiu žmogumi gali užaugti vaikas. Peržvelgus konferencijos pranešėjų temas, jau galime net pagal pavadinimus padaryti tokias išvadas, kad viena jauniausių pedagoginių profesijų per tuos 25 metus taip pat pakito. Kaip pasikeitė pareigybės, greičiausiai funkcijos, paskirtis, kitokie yra įstaigų vadovų lūkesčiai. Manau, gerokai sustiprėjo tarp institucinis bendradarbiavimas ir eilė kitų, ką šiandieną išgirsime. Ir šiandien jau nebeįsivaizduojame mokslo įstaigos be socialinio pedagogo. Ekonominės, socialinės kaitos šiandieną lėmė tai, kad vaikas atėjęs iš šeimos į mokyklą atsineša tai, kas kartais būna namuose. Tai yra ir konfliktai tarp tėvų, tai yra nedarbas tėvų, arba net ir priešingai, kad nelikti tėvų didelis darbinis užimtumas. Tai yra nepriteklis ir skurdas, emigracija, kartais ir netinkamos auklėjimo priemonės. Ir tų priežasčių įtakojančių vaiko elgesį su savo bendramžiais, su mokytojais, su kitais suaugusiais, išties yra be galo daug. Ir kas jei ne socialinis pedagogas pirmasis, kuris analizuoja, sprendžia santykius šeimoje, konfliktus tarp mokytojų ir tėvų, vaikų nelankymo priežastis ir eilė kitų. Ir nuo socialinio pedagogo atsakomybės, nuo jo kompetencijos ir priklauso, kokį mes turėsime, ar atvirą, darbingą mūsų visuomenės narį, ar vis dėlto problemą. Ir nors mokyklose jau yra įprasta matyti socialinį pedagogą, tačiau jau socialinių įgūdžių formavimasis, socialinių problemų sprendimas prasideda ne nuo pirmos klasės, jis prasideda gerokai anksčiau. Ir aš manau, kad netolimoje ateityje turėtų būti socialiniai pedagogai ir iki mokyklinėse įstaigose visose. Tai yra jau, na, kad kuris pedagogas pirmoje klasėje pamatęs tą nedrasų pirmą klasę iš karto, netgi gali ir įvertinti iš ties, ar jisai yra atėjęs iš darželio, iš gausios šeimos, lankęs būrelius, kokius taip, ar iš aplinkos, kurioje atūko to bendravius. Ir manau, kad šioje vietoje mes ir savivaldybė turėtume nubrėžti ne popierinę, o aiškiai įgyvendinamą socialinę strategiją, kaip galėtų rajone, įstaigose būtent ir vystytis tas socialinio pedagogo darbas. Ir nors be abejo yra visada problemų dėl etatų, dėl finansavimo ir kitų, bet tą turim numatyti. Ir šiandieną ačiū socialinių pedagogų metodiniam rateliui, kuris inicijavo, kad šiokius tokius pakeitimus esame padarę savivaldybės taryboje patvirtintoje tvarkoje, yra tvarkoje darbai su rizikos šeimomis, ir socialinių pedagogų darbas neapima vien tik tai su rizikos šeimos. Tai yra daugybė, daugiau vaikų yra gyvenančių šeimose, kur iš pirmo žvilgsnio atrodo net ir tolino socialinės rizikos šeimos. Tai aš manau, kad dar ateityje laukia mūsų darbai, o šiandieną visiems konferencijos dalyviams linkiu dėmesingo klausymosi, aktyvaus dialogo, prasmingo bendravimo ir be abejo, kad tos žinios, ką šiandieną gausime, ką sužinosime, padėtų jums visiems prie to svarbiausio socialinio pedagogo tikslo, tai yra dėl vaiko gerovės. Tai prasmingos ir konstruktyvios konferencijos. Sėkmės!
Jonavos rajono savivaldybės švietimo, kultūros ir sporto skyriaus vedėjas Vytautas Žebrauskas, sakydamas sveikinimo kalbą, palietė jautriausią temą. Pasak vedėjo, socialinis pedagogas dirba dviem etatais – socialinio darbuotojo ir pedagogo, todėl jam reikia ir dvigubą atlyginimą mokėti. Tokie vedėjo žodžiai palydėti gausiais šalies socialinių pedagogų aplodismentais. Iš tikrųjų, sureaguodamas į mūsų gerbiamus Seimos narės paminėjimą, kad vis dėlto mūsų patys aukščiausi šalies žmonės, sėdintys aukščiausiuose postuose, kol kas nepakankamai dėmesio skiria kultūrai, švietimui. Tai aš dar truputį gal, jeigu leisiu sukonkretinčiau, man atrodo, kad to nepakankamai dėmesio ypatingai mažai skiria socialiniams pedagogams. Tai yra jo pats pavadinimas ir reiškia, kad jūs vienas esate dviejuose, tai yra esate ir socialinis darbuotojas, ir pedagogas. Tai yra jūs kiekvieną dieną matote, kaip socialiniai darbuotojai, na, iš tikrųjų turbūt nedžiuginantį vaizdą namuose, tų vaikų, pas kuriuos reikia lankytis. Toliau mokykloje jūs vėl atsiraitoje rankovės turite kuopti tai, kad negerovės, kurios yra mokyklose. Tai jeigu žmogus dirba dviem etatais, tai jam reikia mokėti už du etatus. O jeigu taip rimčiau, tai tikrai prisidu prie visų gražių sveikinimų, linkiu kūrybingos konferencijos, gerų bendradarbiavimo, pasikeitimų nuomonėmis. Ir noriu Jums perskaityti laišką, kurį šiandien gavau. Tai yra, mėly konferencijos dalyviai, sveikinu gerbiamus svečius mūsų rajono socialinius pedagogus profesinės šventės paminėjimo proga. Prieš 25 metus Lietuvos valstybė, įvertinusi vakarų šalių patirtį, nusprendė, kad socialiniai pedagogai reikalingi ir Lietuvoje. Keičiasi gyvenimas, vyksta migracija, vaikai lieka su seneliais ir globėjais, todėl jūsų pagalba labai reikalinga. Linkiu, kad socialiniams pedagogams nepristinktų kantrybės, kad matytumėte savo darbų prasmę. Jūs esate tie, kuriems tenka dirbti su labiausiai pažeidžiama bendruomenės dalimi, kurie reikia supratimo ir pagalbos integruojantis į mokyklos visuomenės gyvenimą. Turiningo darbo konferencijoje, sėkmės nelengvoje kartinėje veikloje. Pasirašo šiuo metu su pagrindiniu vizitu Briuselyje viešintis Jonavos savivaldybės meras Mindaugas Sinkevičius. Šios respublikinės konferencijos organizatoriai, socialinių pedagogų metodinio būrelio atstovai, išskirtinai pagerbė šios profesijos Jonavoje pradininkę Astą Matulienę. Gražios sukakties proga jai įteiktos gėlės. Kaip vėliau pasakojo šios profesijos Jonavoje pradininkė, pati pradžia buvo sunki. Prireikė net keliarių metų, kol jos veikla bus pripažinta. Gerbiama Asta, na, tai ką tik išvydome, jog jūs pasveikino kaip socialinė pedagogė pradininkė Jonavoje. Kaip viskas prasidėjo? Na, prasidėjo viskas 1997 metais, kai aš baigusi studijas, iškart pradėjau ieškoti darbą pagal specialybę. Na, ir man pasisekė šiuo metu Raimundo Samulevičiaus progimnazija, tai tuo metu tai buvo 6 vidurinė mokykla. Ten įsteigė tokią etatą, na ir ten prasidėjo mano socialinės pedagogijos karjera. Čia pati pirmoji darbovietė ir jūs pati pirmoji socialinė pedagogija, taip suprantu? Taip, Jonavos rajone taip. Na ir sakykite, kaip viskas vyko, ar labai kreivai keistai jūs žiūrėjo, na vis dėlto toks galbūt ir nepriimtinas naujas dalykas buvo? Tai buvo visiškai naujas dalykas ir na, buvo taip kol kas, kaip pradžiai gal taip suprastas kaip dirbantis žmogus, kuris bus su sunkiai auklėjamais vaikais, bet visiškai pamiršti, kaip ir tuo metu tie vaikai, kurie nebūtinai sunkiai auklėjami, kurie tiesiog su kitomis yra problemomis, tai reikėjo tikrai nemažai laiko, kad praeitų, kol tas socialinio pedagogo, taip pati profesija atsiskleidė tokia, kokia jinai iš tikrųjų turi būti. Na, aišku, tam reikėjo kelių metų, kol kitose mokyklose taip pat buvo įsteigti šie etatai, na, tada jau atsirado ir mūsų metodinis ratelis, kuriuo mes bendradarbiavom, dalinomės patirtimi ir ta profesija taip ir išsirutuliavo. Ar pritarėte skyriaus vedėjui, jog dirbate dviem etatais? Na, turbūt sakyčiau netgi trim ir psichologo turbūt darbas irgi jums priklauso. Kad reikėtų mokėti ir dvigubą atlyginimą? Šiaip žinokit, pritariu, nors aš jau šitoj sistemai jau nebedirbu, aš jau ją palikau prieš 6-7 turbūt metus.
Bet iš tikrųjų pritariu, nors yra mokyklos, aišku, ir psichologai, ir socialiniai pedagogai, bet vis tiek tai yra ta pati grandis ir tas darbas, jisai tikrai ne visada būna apibrėžtas valandomis konkrečiomis, tikrai tenka darbuotojams ir po darbo, ir netgi ir savaitgalis tie vaikai nebūna pamiršti, su jais yra dirbama iš tikrųjų. Na ir palinkėjimas visiems socialiniams pedagogams 25-mečio proga. Na, noriu tikrai pasveikinti su tokia gražia profesija su kaktimi ir palinkėti visiems gražaus renginio, o darbe, aišku, kantrybės, ištvermės, na, mylėti save, mylėti savo artimuosius ir, aišku, vaikus, jų šeimas, su kuriais dirbame. Respublikinės konferencijos metu plenarinius pranešimus skaitė atstovai iš Mykolo Riomerio ir Kauno technologijos universiteto, Lietuvos švietimo pagalbos, Lietuvos socialinių pedagogų ir Lietuvos vaikų dienos centrų asociacijų, Kauno lopšelio darželio Žilmenėlis, Kėdainių švietimo pagalbos tarnybos, Jonavos pedagoginės psichologinės tarnybos, Jonavos rajono policijos komisariato prevencijos poskirio, Jonavos rajono socialinių paslaugų centro ir Jonavos visuomenės sveikatos biuro. Vakar nuspręsta, kad Jonavoje veikiančios nevyriausybinės organizacijos jungsis į bendrą darinį ir steigs sąjungą. Nevyriausybinė organizacija – laisva piliečių valia įkurta organizacija, kuri siekia tarnauti visuomenės ar jos grupių labui, nesiekia pelno ir tiesioginio dalyvavimo valdant valstybę. Tokių nevyriausybinių organizacijų apstu visoje Lietuvoje, taipogi jos veikla vykdo ir Jonavoje. Nevyriausybinės organizacijos susiduria su daugybe iššūkių. Daugelis susiję su teisiniu reglamentavimu, visuomenės nuostatomis ir žinoma su finansais. Jonavoje veikiančios organizacijos, kaip atskiri dariniai, rengia projektus, dalyvauja Jonavos rajono savivaldybės remamuose programuose, tačiau rajono biudžetas neguminis, visiems lėšų nepakanka. Todėl Jonavos organizacijų atstovai priversti ieškoti papildomų lėšų, kad galėtų atlikti kuo daugiau darbų. Kaip žinia, nevyriausybinės organizacijos tai svarbi visuomenės organizavimosi forma. Tai yra visuomeninė iniciatyva, kuri kartais labai efektyviai duoda vaisius. Nevyriausybinės organizacijos turi patikėti savo jėgomis, prisistatyti visuomeniai ir labiau kreipti dėmesį į tai, kaip pritraukti savanorius ir žinomą paramą. Didelę bendradarbiavimo patirtį su rizikos vaikais turinti viešosios įstaigos Dekoresto direktorė Oksana Eitminavičienė bei viešosios įstaigos Paneriečiai steigėjas Jonavos bitininkų draugijos narys Darius Ulkštinas pakvietė Jonavoje veikiančias nepelno organizacijas vienytis, kurti sąjungą ir dalyvauti skelbiamose programuose, kurių didesnio finansavimo dėka būtų galima Jonavos labui nuveikti daugiau darbų. Vasario 11 dienai susirinkimą atvyko Jonavoje veikiančių nevyriausybinių organizacijų ir kitų įstaigų atstovai, kurie atsiliepė į kvietimą vienytis. Susirinkimo metu buvo aptariamos sąlygos ir galimybės, kaip pagerėtų organizacijų darbas, sumažėtų konkurencija tarp jų, jei oficialiai bus įkurta asociacija. Taipogi šnekėta, kad į Jonavoje egzistuojančias alkoholio, narkotikų vartojimo ir kitų priklausomybių problemas reikia žiūrėti ir nagrinėti iš pagrindų. Susivienijusios organizacijos taptų stipresnės, kiekviena dirbtų toje srityje, kurioje turi daugiausiai patirties. Susirinkimo iniciatoriai akcentavo, kad įsilieti į asociacijos gretas kviečiamos visos veikiančios organizacijos, realiai dirbančios su tam tikromis Jonavos gyventojų grupėmis. Šio susirinkimo metu nuspręsta, jog asociacija vadinsis Jonavos NVO sąjunga. Taipogi nuspręsta, jog steigėjai bus viešoji įstaiga Paneriečiai, viešoji įstaiga Dekoresto ir keliautojų klubas Vedlys. Šiuo metu steigėjai rengia įstatus, jie bus išsiųsti visoms organizacijoms. Nepelno organizacijos susipažins su įstatais, pateiks pasiūlymus ir jei viskas tiks, bus registruojama asociacija, o steigėjai lauks vis naujų Jonavos nevyriausybinės organizacijos sąjungos narių. Jonavos policijos komisariatas prašo gyventojų pagalbos ieškant asmens. Kauno apskrities vyriausiojo policijos komisariato Jonavos rajono policijos komisariatas bei Kėdainių rajono policijos komisariatas ieško dingusio be žinios Stanislovo Montauto, gimusio 1962 metais, kuris dar 2013 metų balandžio 15 dieną išėjo iš savo namų Jonavos rajone Bukonių seninijoje Gaižiūnų kaime į Kėdainių rajone Truskavo seninyje esantį Suratgalio kaimą ir dingo be žinios. Asmenys turinčios informacijos apie Stanislovo Montauto buvimo vietą prašome pranešti telefonu 112 arba 8349 33100
ir 8349-729-82. Toliau sinoptikų pranešimai apie savaitės pabaigos orus. Antroje savaitės pusėje vyraus sausesni ir ramesni orai, žymesnių kritulių nenumatoma. Vėjas dažniausiai bus vos juntamas. Toliau formuosis rūkai. Naktimis vietomis išliks silpnos lijundros bei plikledžio pavojus. Temperatūra naktimis svyruos nuo 2 laipsnių šilumos iki 3 šalčio, dienomis laikysis 1-5 laipsnių šiluma. Šiandien tiek, dėkoju už dėmesį. Pasimatysime penktadienį 13 dieną. Viso geriausio.